Naujosios sekminės. Nuo popiežiaus Jono 23 laikų meldžiamės už naujasis Velykas. Šitaip meldžiantis paprastai galvodavau apie senųjų Velykų atkartojimą. Tačiau Dievas nesikartoja, jis begaliniai turtingas ir kūrybingas. Mus visada nustebina kuo nors nauju. Gyvenimas dvasioje negali būti suprogramuotos, numatytas. Dievas mus apšviečia, matome, kad naujosios Velykos jau vyksta tiek viduje, tiek už bažnyčios matomų ribų. Sąmonės pabudimas kiekvieną dieną yra vis labiau visuotinas mūsų planetoje. Tai pats nuostabiausias naujųjų Velykų vaisius, kur viešpaties dvasia ten ir laisvė. Virš visko naujosios Velykos mus išlaisvina, kad būtume tai, kuo esame. Šviesos dvasios džiaugsminga užduotis yra sunaikinti mūsų proto sukurtus vaiduoklius. Žmogus supranta, kad jis ne vien tik fizinis kūnas ir nei tas, kas jo protas sako. Jis mato, kad negali susitikti su savimi pačiu laikinuose šio pasaulio dalykuose. Šitaip išsilaisvina nuo prisirišimų praeinantiems dalykams. Žmogus mato, jog nesame aukščiau kūrinijos ir ją neturime piknaudžiauti. Esame viena su kūrinyje, kad per ją šlovintume kūrėją. Žmogus numano kitų žmonių garbingumą ir supranta, jog visi esame didelė šeima, vieno tėvo, motinos gyvybę mums teikiančiojo vaikai. Todėl žmogus renkasi nebeieškoti savo asmeninių interesų, išsiskiriant nuo kitų interesų. Tokiu būdu jis prisideda prie visuotinės taikos ir solidarumo. Klaidantis šešėliams, dvasia mus leidžia pamatyti kitą pasaulį, kurio nei mūsų akis, nei mūsų protas niekada nebūtų atradę. Ir su nuostaba matome, kad šis pasaulis visada buvo čia, mūsų viduje, nes taip sutvarkė dangiškojo tėvo valia. Dvasia keičia mūsų matymą visada, kai tik atranda atvirą protą. Kai myli ir atleidi, matai, jog pasaulis yra geras ir gražus. Argi gali, turintis tyrą širdį, kam nors atsakyti savo meilę ir savo palaimą? Kai priimi savo brolį, kaip visiškai verta tavo atleidimo, tavo meilės ir palaiminimo, tavo suprantama apie tave, supratimas apie save visiškai pasikeičia. Tai, ką myli ir gerbi brolyje, tai ir yra savęs paties samprata. Šitaip dvasia nieko nekeisdama išoriškai viską daro, kad būtų kitaip ir nuostabu. Turėta negatyvi ir žiauri samprata apie save taip pakito, jog dabar skelbė Dievo taiką ir pripildo širdį džiaugsmo. Šis pasikeitimas pažymė teisėjo mirtį ir naujo advokato užtarėjo gimimą, kuriam tėvas suteikė garbę būti šalia savo sūnaus, savo brolių, ypač jam ar jai pavestųjų išgelbėtųjų. Kita naujų Velykų apraiška
yra šventosios dvasios kaip dieviškos motinos apreiškimas. Tai sugrįžimas Dievui moteriško ir motiniško veido, kuris mums apreikštas nuo pat laikų pradžios. Ruo Elohim iš Dievo dvelkia virš vandenų. Tarsi siūlytų paukščių įvaizdį perinčios savo lizde vištos, kuri pažadina gyvenimą. Jėzus ir jo bendraamžiai masto ir kalba apie dvasę moteriškąją giminę. Jei kas negims iš aukštybių, kaip motina, dvasė mus išlaisvina iš baimės ir mus išmoko žvelgti į Dievą su visišku pasitikėjimu. Jis yra mūsų Aba, Tėvas. Ji mums duoda galę mylėti visus su ta pačia Dievo meile, kurią dvasia išlėja mūsų širdyse. Viena iš motinos užduočių šeimoje yra pažadinti vaikus ir nuvesti juos į mokyklą. Dvasia mus pažadina iš mūsų dvasinio letargo miego, išveda iš mūsų rutinos ir veda į šventovę, kur dieviškasis mokytojas giliai mūsų būtyje turi savoją katedrą. Jei dažnai klausysimės mokytojo balso, visas gyvenimas tampa mokykla. Joje nieko nėra sustabarėjusio arba paruošto iš anksto. Kiekvieną dieną pristato naujas pamokas, kurios greitai mus pakelia link šviesos karalystės, link tiesos ir grožio, link meilės. Paliekant kasdienę rutiną, sėdintysis savo katedroje sako, štai aš visą darau naują. Kiekviena gyvenimo diena yra nauja ir atneša naujus netikėtumus. Naujas pamokas, naujas malonės, naujas patirtis. Mūsų gyvenimas, kaip ir Kristaus, apima skausmą, nusivylimus ir pralaimėjimus, tačiau taip pat labai tyrus džiaugsmus, kurių kulminacija visada yra prisikėlimas ir amžinasis gyvenimas. Tai, kas geriausia gyvenime, yra čia ir laukia mūsų atsiverimo. Jį priimti, kad kaip mergelė Marija ištartume tebūnie, tam, kuris valdo mūsų gyvenimą ir kaip Marija, perpilyti dėkingumo pripažintume bei skeltume jo didingumą. Kaip Marija šventoji dvasia nepasitenkina vien tik nusiųsti mus į mokytojo mokyklą. Ji pati kiekvieną valandą yra mokytoja. Ir kaip gera mokytoja, ji moko, išskirdama tai, kas yra teigiama, labiau neteisydama tai, kas yra neigiama. Primiktinai nekartoja tai, ko turi saugotis, kad išvengtum žalos, bet kalba, ko turi išmokti, kad būtumai laimingas. Kaip gera mokytoja, visada padeda įkvėpdama mokiniai norą keistis. Mokiniai yra svarbu įprasti, klausytis švelnaus ir ramaus dvasios balso, bei pamatyti jos tobulą atitikimą su Dievo tiesa ir valia. Viena iš motinos, kaip namų šeimininkės užduočių, paprastai būna valymas, tvarkymas ir nereikalingų daiktų šalinimas. Šventoji dvasia su malonumu atlieka šį darbą mūsų prote, jei tik to prašome. Pripažindami savo neišmanimą, prašykime dvasios, kad ji nuspręstų už mus dėl tiesos ir Dievo. Jei tai darysime nuo širdžiai, ji mūsų viduje atskirs tai, kas tikra nuo netikro. Tokiu būdu
galėsime su džiaugsmu apkabinti tai, kas atitinka Dievo mintį, ir spontaniškai atmesti tai, kas yra priešinga jam. Pradėkime, atiduodami dvasiai visą, ką esame pažinę apie save pačius. Jie išsklaidys tiek iliuzijų, kurias esame sukaupę, ir duos pamatyti mūsų tikrosios būties stebuklą. Svarbu teisingai matyti savo kūną. Šventojo Petro žodžiais, kūnas yra padangtė, kurią Dievas mums padovanojo per mūsų tėvus. Reikia jį saugoti, kol kelionė tęsiasi, tačiau nesupainiokime padangtės su nemirtingoje būtimi. Joje gyvena. Dar svarbiau yra sutvarkyti mūsų minčių dėlį, kurie esame labai artimai priėmę praeities Dievo baimingas idėjas ir ypač kurie studijavo tradicinę teologiją, turime atsikratyti daugelio dalykų. Šventoji dvasia su motinišku prisilietimu mus skatina palikti išmoktas tam tikras žmogiškų mokytojų idėjas. Ne taip paprasta, tačiau čia yra naujų dieviško mokytojo pamokų įsisavinimo pagrindas. Globėjas šventoji dvasia. Jis išmokys jūs visko, kas primins, ką esu jums pasakęs. Išmintinga motina leidžia vaikui svajoti, tačiau kaip auga, ji apsaugo nuo apgaulingų svajonių. Šiame gyvenime mes kiekvieną turim kažkokią tai užduotį ar vaidmenį. Apgauti proto mes labai lengvai susitapatiname su vaidmeniu ir keliaujame per gyvenimą projektuodami tam tikrą savęs įvaizdį, stengdamiesi būti svarbiu panašiai kaip politikai. Net kai vaidmuo ir nėra reikšmingas, žmogus eina per gyvenimą prašydamas dėmesio ir meilės iš maldos. Jis jaučiasi verčiamas ne vieną kartą apsaugoti šio iliuzinio aš teisės, manydamas, kad jis yra realus. Bet taip nėra. Negana to, su šiuo netikruoju aš, žmogus turi valgyti iš tos pačios lėkštės, miegoti toje pačioje lovoje. Dvasia man sako, prašau, nesupainiok nemirtingo žmogaus su praeinančiu vaidmeniu. Tuo būdu apšviečia mano vidų ir pamatau, kad aš nesu tas pristatomas gyvenime vaidmuo. Nesu tai, ką turiu, ar tai, ką darau, ar galvoju. Tada pamatau, kad nėra nieko, ko turėčiau bijoti. Nieko, ką turėčiau ginti, nieko, prarasi ir nieko įrodyti. Todėl nesvarbu, kaip į mane žiūri kiti, ir ne taip svarbu, kas atsitinka. Mano laimė nepriklauso nuo to, ką kiti galvoja, nei kas įvyksta ar neįvyksta. Šitaip pradedu būti vargšu ir laisvu. Gyvenu ramybė ir laimingas, nes Dievo karalystė yra mano. Tuo pačiu metu dvasia mane užtikrina, jog esu žymiai svarbesnis už visą tai, ką mano protas pajėgia suvokti. Ir mano išdidusis ego gali įsivaizduoti. Esu dieviškos malonės stebuklas, sukurtas pagal Dievo paveikslą. Nukritau į nuodėmės valdžią. Tačiau Dievas užmokėjo neįtikėtinų išgelbėjimų savo sūnaus krauju. Dabar esu Dievo sūnus. Žiūrėkite, kokią meilę apdovanojo mus tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikais ir esame. Mylimieji, mes dabar esame Dievo vaikai, bet dar nepasirodė, kas būsime.
Mes žinome, kad kai pasirodys, būsime panašus į jį, nes matysime jį tokį, koks jis yra. Kaip galiu atsidėkoti Dievui už tokį gerą širdiškumą? Aukščiau visko būti pačiu savimi, priimant su dėkingumu ir džiaugsmu būti, kurią iš jo gavau, būdamas pačiu savimi. Esu Dievo garbės gyrius. Ką turiu daryti, kad būčiau pačiu savimi? Nieko, nes jau esu. Priimti save su dėkingumu. Vertingiausia gyvenime yra meilė. Šeimoje yra motina, kuri geriausia išreiškia švelnę ir stiprią meilę, besąlyginę meilę. Dievo meilė yra išlieta mūsų širdyse, šventosios dvasios. Įsikūnijimas yra Dievo meilė didžiausia išraiška, įvykdyta per šventąją dvasią su Marijos bendradarbiavimu. Jei gerai įsižiūrėsime, tai pamatysime, kad mus apima nuostaba būtent meilės stebuklo. Jei gerai įsižiūrėsime visokeriopą Dievo meilės raišką, yra maksimali, nes Dievo meilė yra nedaloma. Ta pačia meilė, kurią Dievas priėmė sprendimą dėl savo sūnaus įsikūnijimo, jis priėmė sprendimą sukurti mane. Su ta pačia meile mane lanko ir rūpinasi manimi kiekvieną dieną. Dievo žvilgsnis yra meilė. Dievas žvelgia į mane šį momentą. Tai jo didžiausia meilės išraiška. Mano gyvenimui pakeisti pakaks pilnai ir sąmoningai priimti jo žvilgsnį. Geriausias būdas užtarti yra priimti Dievo žvilgsnį iš kitų žmonių perspektyvos. Naujųjų Velykų vaisius yra vienovė. Tai Kristaus širdies didžioji pergalė. Jis meldžiasi. Tegul visi bus viena, kaip tu tėve manyje ir aš tavyje, tegul ir jie bus viena su manimi, bei mumise. Paskutiniais žmonijos amžiais protas buvo labai aktyvus, o sąmonė užmigusi. Tai buvo individualizmo ir egoizmo aukso amžius. Šiandien ačiū Dievui. Daugelis žmonių prabunda, suvokia, kad visi mes esame viena šeima, vieno mus mylinčiojo tėvo, sūnus ir dukterys. Esame neatskiriami nuo Dievo ir vieni nuo kitų. Gyvenant vienovėje negali būti pykčio, nei susirėmimo, nei susipriešinimo. Gyvenimas prisipildo Kristaus meilės ir džiaugsmo. Aš jums tai kalbėjau, kad jumise būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Išmintis ateina, paliekant tai, ką išmokai. Išgelbėjimas per sunaikinimą. Niekas ir viskas yra viena.